taisyklės. Jurgenso puikus perdavimas ir Watermanas pasižymė taškais. Kliu metimu. Watermanas ir toliau. Zeino Watermano. Na, dabar jau tas meistriškumas. Kneliaus, kuomet jis prieš praradėjusią. Manas kuria kol kas gražiausias šių rungtynių momentą. Man čia šiek tiek nesusikalbėjo jau gynyboje deniškai du žaidėjai. Vėl du varžovai prie jo, vėl surastas Watermanas ir vėl praktiškai identiška situacija, kaip ką tik matėm. Savo rungtynėse prieš Utenos komandą. Gerai nusimestas kamuolys ties pusę. Watermanas. Ir vėl laisvas kamuolys Watermanui, Watermano prasiveržimas arčiau.